Sveiki, išeikime į kiemą ir suskaičiuokime automobilius. 10, 20, 30. Kai žiemos rytą užvedame variklius, pasidaro šilčiau. Marytė paspaudžia savo džipo pedalą. CO2, šiltnamio efektą sukeliančios dujos pakyla į dangų. Kaip gerai, greičiau ištirps sniegas ir ateis pavasaris. Džiaugiasi kaimynas. Automobilyje įsijungia radiją, išgirstame grėsmingą balsą. Klimatas keičiasi, vyksta globalinis atšilimas. Mūsų žemė ne visada buvo tokia, kokia yra šiandien. Maždaug prieš 650 milijonų metų žemė buvo panaši į sniego gniūžtę. Didžiąją dalį planetos uždengė milžiniški ledynai. O apytiksliai prieš 80 milijonų metų buvo nepakenčiamai karšta. Vidutinė vandenynų paviršiaus temperatūra ties pusiauju buvo apie 30, o ašigaliuose apie 15 laipsnių šilumos. Įdomu tai, kad dabar Antarktidoje vidutinė metinė temperatūra yra beveik minus 50 laipsnių pagal Celsijų. Negailestingas peigas. Tai kaip suprasti? Anksčiau per vieno žmogaus gyvenimą klimato kaitos niekas negalėjo pastebėti. Klimatas dėl saulės įtakos žemės procesų kito per tūkstančius, per dešimtis tūkstančių, net per milijonus metų. Lietuvoje temperatūra stebima jau daugiau nei 240 metų. Ir per tokį trumpą laiką mokslininkai pastebėjo pokytį. Koks jis? Per daugiau nei 3 paskutinius dešimtmečius temperatūra pakilo apie 0,8 laipsnio. Tiek mažai? Tai čia juk labai mažai. Žemės mastu tai yra labai daug. Viskas sparčiai keičiasi. Lietuvos hidrometeorologijos tarnybos klimatologė Audronė Galvonaitė mums pateikė tokį pavyzdį. Imkime grubiai, jūsų kūno temperatūra 37 laipsniai. Jei jūs kiekvieną dieną matuosite 37,5, po 3 dienų jūs pradėsite galvoti, kas su manimi darosi, aš karščiuoju. Tas pats yra su gamta. Kai yra toks spartus temperatūros kilimas, žemė nebesugeba išlaikyti balanso. Gamta karščiuoja. Augalai gyvūnai turi labai greitai prisitaikyti. 1769 metais anglų išradėjas Jamesas Wattas sukonstravo garo mašiną. Jei iki tol žmogaus variklis buvo arklys, tai arklį pakeitė garo mašina. Garo mašina išjudino pramonės perversmą. Pradėta kasti vis daugiau akmens anglies, virinti vandenį ir gaminti daug garo. Miestai paskendo dūmuose. Kaip dabar dažniausiai gaminamės elektrą ir karštą vandenį? Šiluminėse elektrinėse deginame iškastinį kurą ir šiltnamio dujas išleidžiame pro aukštus kaminus. Degant išsiskiria ir sieros dioksidas, ir azoto oksidai. Jungdamiesi su atmosferoje esančiais vandens garais, sudaro rūgštis. Rūgštus lietus lyja ant mūsų ūkininkų laukų, miestų, miškų ir truputį graužia, tirpdo. Prieš 100 metų mūsų buvo apie 2 milijardai, o dabar jau esame 7 milijardai žmonių. Kiekvieną akimirką visa žmonija įkvėpia deguonį ir iškvėpia CO2. Negalime nekvėpuoti. Išalkstame ir suvalgome obolį. Angliavandenį ir deguonis dalyvauja sudėtingose cheminėse reakcijose. Išsiskiria energija, vanduo ir CO2. Anglies dioksidas, bespalvės ir bekvapės dujos. Net nepajuntame, kai iškvėpiame. Kvėpuoja bezda milijonai rūšių gyvūnų. Jei visi pietums norime karbonadų, vištienos kulšelių, rūkytos dešros, lašinių, kiek daug reikia užauginti gyvulių? Dumbliai, miškai, visi augalai – mūsų planetos plaučiai. Jie paima mūsų anglies dioksidą, pasiima anglį, o deguonį grąžina į atmosferą. Kokia nuostabi darna ir pusiausvyra. Deja, kažkas iškirto daug miškų. Kiekvienais metais miškų sumažėja apie 13 milijonų hektarų. Tai yra daugiau nei 25 tūkstančių futbolo aikščių plotas kasdieną. Suplanuotas gaminių nusidėvėjimas, jokia paslaptis, amžina prekė 20 metų puikiai veikianti šaldytuvas, dulkių siurblys, skalbyklė, ilgaamžis automobilis. Nieko gero ekonomikai. Ekonomika turi augti, vartojimas turi visada didėti, tada visi turės darbą ir bus laimingi, galvojama. Pasibaigus garantijai, daiktai pradeda gesti, praranda prekinį išvaizdą, prakiūra batai ir mes skubame į parduotuves. O kuo daugiau vartojame, statome, perkame, tuo daugiau teršiame, temperatūra kyla. Ar žinojame, kiek iš viso turime transporto priemonių? Pasaulyje dabar yra daugiau nei 1 milijardas veikiančių registruotų automobilių, autobusų, sunkvežimių, lėktuvų, laivų ir traukinių. Kiekvieną dieną užvedame milijonus variklių. Daiktai turi tarnauti žmogui, todėl kūrime vadovaudamėsi principų mažiau yra daugiau. Išlaikyk harmoniją miesto ritme. Urban Harmony by Acme. Mūsų draugai antivirusinės programos Bitdefender. Jėga.
Mokslas yra ne tik kosmosas ir lazeriai, vyručiai. Kodėl pasaulis yra toks nustabus? Štai tai mokslininkai ir bando išsiaiškinti. Mūsų žvaigždė Saulė šildo mūsų Žemę. Žemės atmosferoje esantis vandens garai, CO2 ir kitos dujos sugeria šilumą ir neleidžia atvėsti. Kuo daugiau teršiame, tuo labiau sulaikoma šiluma. Žinome, kad karštis mus pražudys, tačiau negalime sustoti į pečių mesti malkas. Mokslininkai pastebėjo, kad iš amžino įšalo į atmosferą pradėjo veržtis dideli kiekiai metano dujų. Pasirodo, dėl kylančios temperatūros tirpsta iškorėja, skilinėja Arkties ledas ir išsilaisvina gamtinis metanas. Kilogramas metano šilumą sulaiko apie 20 kartų labiau nei kilogramas anglies dioksido. Nuo 20 amžiaus pradžios pasaulinis vandens lygis pakilo apie 20 cm. Tirpstantis ledynai išlaisvina daug gėlo vandens. Net truputį keičiasi vandenynų spalva, keičiasi paviršiaus įšilimas. Vandenynų vanduo darosi šiltesnis. O tai gerai, nejaugi. Keičiasi srovės, formuojasi slėgio pokyčiai dažnėja uraganai, audros, potviniai, sausros, stiprios liūtis, karščio bangos. Atmosferoje padaugėjo drėgmės. Lietuva visada buvo perteklinio drėkinimo zonoje, kritulių iškrenta daugiau nei išgaruoja. 1992 metais 100 parų mūsų šalyje nebuvo lietaus. Vakarų Europa skendo, o mes degėm. Po to per kelias valandas iškrito kritulių beveik 2 mėnesių norma, nuplovė žemės ūkį. Prisimena Meteo LT klimatologė. 94 metais buvo pasiektas karščio rekordas – 37,5. 9 paras temperatūra laikėsi virš 30 laipsnių. Tai yra tropikai. Ar mes tropikai? 2003 metais vakarų Europa patyrė milžinišką karščio bangą. Ji pražudė apie 35 tūkstančių žmonių. 2007-2008 metų žiemą Lietuvoje beveik nebuvo sniego. Lapkričio 30 vienintelę dieną pasnigo ir po to sniego neiškrito. Vasario mėnesį ūkininkai laukus išvažiavo arti. Kovo mėnesį praktiškai viskas žydėjo. Ar žinojome, kad Baltijos jūroje pasirodė silkiniai rykliai, taip pat tropiniai krabai, kardžuvės ir piranijos? Jei toliau viskas taip vysysis, mūsų vaikų vaikai gyvens tarsi Ispanijoje ar Italijoje, nejuokauja mokslų daktarė. Auginsim vynogės ir bananus. Tai bus rojus. O kur dėsime parazitus? Ne tik atskris, bet ir atšliauš ir atkeliaus visokiais būdais. Ir jau atkeliavo. Dabar maliarinis uodas puikiausiai jaučiasi Europoje. Keisis miškai, neteksim spygliuočių, apie 4 metų laikus skaitysime pasakose. Kai kurie klimatologai teigia, kad netrukus klimato šiltėjimą pakeis atšalimas. Rusijos Pulkovo observatorijos mokslininkai atkreipė dėmesį į mažą Saulės aktyvumą. Saulė užmigo. Gali būti, kad globalinis temperatūros kilimas baigėsi. Panašiai buvo 17 amžyje. Ledai sukaustė Temzės upę ir Londono gyventojai ant ledo rengė šventes. Nepaisant mūsų išmetamo didžiulio CO2 kiekio ir metano poveikio, vidutinė metinė temperatūra turėtų pradėti kristi, sako jie. JAV nacionalinio atmosferos tyrimų centro mokslininkai, naudodami pažangų skaitmeninį modelį, pabandė prognozuoti mažo Saulės aktyvumo poveikį mūsų Žemės klimatui 2020-70 metų laikotarpyje. Tyrėjų nuomonė, klimato šiltėjimas galėtų sulėtėti apie 20-30%, bet nesustoti ar net atšalti. Temperatūra toliau kils, tik lėčiau. Kaip elgsis Saulė, iš tiesų niekas negali pasakyti. Dabartiniai skaičiavimų rezultatai tokie. Apie 90% klimato šiltėjimo lemia šiltnamio dujos, o 10% Saulės spinduliuotės skaita. Šiuo metu dedamos visos pastangos neviršyti 2 laipsnių kilimo, 2 laipsniai nuo iki pramoninio laikotarpio. Viso pasaulio klimatologai ir politikai tarėsi, aiškinasi, kaip pristabdyti šį procesą. Yra manoma, kad 2 laipsnių ribą galime pasiekti net iki šio amžiaus vidurio. Toks spartus temperatūros kilimas keičia viso pasaulio ekosistemas. Dauguma rūšių yra priverstos skubiai prisitaikyti. O jei per kelis šimtmečius vidutinė metinė temperatūra pasaulyje pakils 6 laipsniais, visi iškepsime. Lietuva bus dykuma, Sahara. Ką realiai galime padaryti? Yra vienintelė išeitis – turime keisti mąstymą. Mūsų Žemė yra nebegalinė oazė, o kintanti planeta. Jei iškirtome mišką, miško nėra. Bet turiu gerą žinę, galime viską išspręsti. Sumaniai rūšiuokime šiukšles, važiuokime viešuoju transportu, apšiltinkime savo namus, mažiau šiandien suvalgykim dešros ir per gyvenimą pasodinkime kelis medžius.
mes esame po vienu gaubtu ir galime kartu džiaugtis. Mūsų dienos kaip šventė. Užsiprenumeruokite Mokslo sriubą YouTube, dalinkimės gerais dalykais Facebook'e. Susitiksim už 2 savaičių. Iki! Thank you.